Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Vyriausioji tarnybinės etikos komisija nusprendė, kad susisiekimo ministras Jaroslavas Narkevičius pažeidė įstatymus, pietaudamas už valstybės įmonių lėšas. Apie tai šį vakarą kalbu su premjero patarėju Skirmantu Malinausku ir Lietuvos ryto apžvalgininku Vytautu Bruveriu. Labas vakaras. Labas vakaras. Pirmiausia, pacituosiu premjerą, reaguodamas jisai į FTECO išvadą, reaguodamas jisai pareiškė, kad turbūt turėsime naują teisinį pagrindą ir reikės sudarinėti darbo grupę, nes kotletas tapo dovana. Pone Malinauskai, kaip suprantu, ši FTECO išvada nieko nepakeitė. Premjeras nutarė palikti poste Jaroslavą Narkevičių. Taip, ministras pirmininkas dar nėra susipažinęs su išvada, jinai nėra atsiųsta, bet kai jis tai padarys, sprendimas bus priimtas, tiesiog į ką buvo atkreiptas dėmesys. Taip pat ir spaudos konferencijas skambėjo klausimą apie tai, kad, na, pavyzdžiui, kas sumoka už prezidento pavalgymus vizitų metu ar panašiai, arba ministrų Seimo narių, tai yra visiškai įprasta buvusi iki šiol praktika, kad, nežinau, važiuojant kažkur ar kažkokiose darbiniuose renginiuose yra kavos pertrauka, kur galbūt pavaldystaiga vaišina kava arba kokiais nors sausainiais, tai niekada nebuvo traktuojama kaip dovana. Šiandien FTECas aiškiai nubrėžė tokią tikrai riebę liniją, kai pasako, kad joks politikas negali su iškuruojamos ryties gauti jokio dydžio iškuruojamos, pavyzdžiui, valstybės įmonės ar ten kažkokios įstaigos gauti jokio dydžio dovanos bet kokiu pavidalu, taip pat ir maistu ar gėrimais. Tai reiškia, pavyzdžiui, naujai prisiekęs ministras atėjęs į savo kokią nors pavaldžią įstaigą susipažinti su jos vadovu, kavos podelio išgerti paprastai nebegalės arba turės už tai susimokėti arba atsineš savo termose. Na, iš tikrųjų, įdomi susiklostė situacija. Pone Bruveri, kaip jums atrodo FTECO išvada? Na, labai panašiai kaip premjero patarėjai. Na, aš kaip viena vertus, aš aišku tikiuosi, kad vyriausiai tarnybinės etikos komisija tuo grinai teisiniu požiūriu ten sukabino galus su galais, grinai formaliai pagal įstatymus, nes šiaip pagal savo įstatymus, mūsų įstatymų bazė mes esame šventesnė valstybė negu Vatikanas. Tai tuose įstatymuose reglamentuojančiose politikų skaidrumo standartus daug prirašyta visokių dalykų, kad politikai, tam valstybės tarnautai, aukšti pareigūnai, jie privalo vengti įvairių situacijų, įvairių netgi galimybių, įvairių veiksmų, galinčių netgi sukelti abejonę, kad gali kilti interesų konfliktas tų veiksmų pagrindų ir panašiai ir panašiai. Tai aš manau, kad plaukiodami šiuose plačiuose vandenyse vyriausios tarnybinės etikos komisijos nariai jie ir rado juose tose vandenyse tą argumentaciją, kodėl priėmė tokį sprendimą. Aš tai norėčiau pabrėžti kitą aspektą, kad pati vyriausios tarnybinės etikos komisija neišvengė tokio šiek tiek pavojingo ir dviprasmiško elgesio siūsdama žiniai į visuomenę apie savo priimtą sprendimą. Netgi skaitydamas pranešimą spaudai vyriausios tarnybinės etikos komisijos apie priimtą sprendimą dėl ministro Narkevičiaus, pirmosios sakiniuose aš randu žodžius, kad ministras priėmė dovaną keliančią interesų konfliktą. Suprask, siunčiamas signalas, žinia, suprask, kad komisija nusprendė, jog ministras Narkevičius pateko, patyrė jau esant, jau įvykusi, jisai turi interesų konfliktą. Na, tai yra kaltinimas tokių, na, bene pačių sunkiausių nusikaltimų, nusižengimų, kokį gali padaryti aukštas valstybės pareigūnas ar politikas. Kai tuo tarpu toliau, kai jau komisija detaliau dėsto savo argumentaciją, savo, na, sprendimo turinį ir ką tas sprendimas reiškia, jie pasako tai, ką jisai iš tiesų reiškia, kad ministras jų požiūriu pateko, na, neišvengė situacijos, leidosi teisingiau į tokius veiksmus, tokią situaciją, kuri potencialiai yra pavojinga ateityje, kelia galima interesų konfliktą ateityje, kai jisai priėmės dovaną, supras pietus, pavalgės pietus iš valdžios institucijos kišenės, turės priiminėti kokius nors sprendimus tos institucijos atžvilgiu ir tada priiminėdamas tos sprendimus, kaip jisai juos priiminės, bus tada pavojinga situacija, nes jisai jau bus priėmęs dovaną tam, reiškia, supras, jau bus tam tikrą prasme papirktas tos institucijos. Na, Mes visi suprantam, kad čia tokie yra, na, iš esmės tokie teoriniai samprotavimai ir pranašystės, kurios, na, turi teisę. Bet neįtikino, pati išvada jūsų, kaip suprantu, neįtikino. Na, tai, kad ministras remianti šią išvadą reikia atstatydinti ministrą. Tai būtent. Nes prezidentas Gitanas Nausėda štai pareiškė, kad FTECO sprendimas yra dar kartą įrodo, kad ministras Narkevičius yra netinkamas eiti savo pareigas ir ministras yra tarsi inkaras, trukdantis judėti į priekį ir spręsti svarbius klausimus. Aš tik noriu pasakyti, kad grinai dalykinių turinio požiūrių vyriausios tarnybinės etikos komisijos interpretacijos jos, na, palieka situaciją tokia, kokia yra, visiškai atvira politinėms interpretacijoms iš abiejų pusių ir pirmiausia iš prezidento pusės. Na, tai prezidentas
savaime suprantama, jisai galbūt tikėjosi, kad tas sprendimas kažkoks bus svaresnis, griežtesnis, kad galbūt bus kažkaip iš tiesų labai griežtai pasakyta, kad ten ministras tikrai padarė, jau įvyko kažkoks ministro interesų konfliktas dabar, tačiau jisai, na, vis tiek ja, tai tapo jam tokiu papildomu argumentu jo politinio tų pakartotų tos pačius reikalavimus atstatydinti ministrą nedelsiant. Dabar žiūrėsime, čia įdomiausia, kaip reaguos kita pusė. Premjeras Skvernelis pirmiausia. Ponia Malinauskai, kodėl iš tikrųjų premjeras taip atkakliai gina ministrą, kuris kelia tiek daug problemų? Anksčiau ministrai būdavo atleidžiami žymiai paprasčiau ir greičiau. Aš manau, kad yra koalicijos išsaugojimo klausimas, bet dar vienas dalykas, kuris, pavyzdžiui, svarbus ir šitam FTECO kontekste, mes juk vyriausios tarnybinės etikos komisijos sprendimo kontekste, mes juk kalbam dabar apie vienintelį epizodą, kuris teisinė prasme yra vertintas kaip galimas interesų pažeidimas arba konstituotas interesų pažeidimas, tai yra pavalgymas ir vakarienė. Visa kita, apie ką buvo kalbėta, taip pat ir žiniasklaidai neįvertinta kaip interesų konfliktas. Tai iš principo mes kalbam iš tikrųjų apie tai, ką ir kalbėjo ministras pirmininkas, kad taip, yra moraliniai klausimai, yra informacinis fonas. Bet teisiškai labai didelių pretenzijų nėra, nes ir buvęs ministras lygiai taip pat už pavaldžių įstaigų pinigus valgė ir tai yra faktai. Pone Malinauskai, bet vien jau tai, kad prezidentas berods tris kartus atvirai pareiškė nepasitikėjimą ministru ir tai nuolat dar ir pakartoja štai kaip ir šiandien, tai ar tai nepakankamas pagrindas? Tai yra labai rimtas pagrindas, mano irgi pozicija, kurią esu įgarsinęs ir garsiai ir premjerui kaip patarėjas, kad be jokios abejonės ministro pakeitimo šitoj situacijoje tie kalbant apie viešąją nuomonę, apie pasitikėjimą vyriausybę, apie komunikaciją, reitingus, ką tik nori, daug ką išsprendžia, bet yra ir kiti klausimai susiję, pavyzdžiui, su koalicijos partneriais, su koalicijos išsaugojimu, su situacija Seime, kokią vyriausybę apskritai galėtų turėti palaikymą Seime, iš tikrųjų, jeigu trauktųsi ir ne tik formaliai pasitrauktų Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, tačiau imtų oponuoti. Ir su teisingumu paties Narkevičiaus atžvilgiu galų gale ir su to. Tai yra daug aplinkybių, kurias ministras pirmininkas irgi turi vertinti. O žiūrint apskritai, Pone Bruveri, kiek čia šioje Narkevičiaus istorijoje yra politinių įskaičiavimo ir kiek asmeninių ambicijų? Na, didžioji dalis čia yra politinių įskaičiavimo ir asmeninių ambicijų, nes jeigu mes vėl grįšime prie, taip sakant, dalykinės reikalo pusės, prie tos reikalo pusės, apie kurią aš bandžiau kalbėdamas apie FTEC sprendimą, tai čia to dalykinio teisinio turinio yra minimaliai minimumas. Dabar čia yra ypač šiuo metu, šitoje stadijoje, kurie regis dar net nėra kulminacija šitos situacijos, kuri vystosi vis nuolatos kylančiaja tik tai linija. Bet kokia atveju, ypač dabartinėje stadijoje, tai yra grinai lygiai tik tai asmeninės ambicijos. Pirmiausia, prezidento asmeninės ambicijos, nes jisai neapdairiai. Pernelyg drąsiai, greičiausiai iš nepatyrimo tiesiog, iš pernelyg didelio pasitikėjimo ir savo komandą, savo patarėjais, kurie jam patarė tai daryti, jisai tiesiog labai griežtai ir kategoriškai pareikalavo ministro atsistatydinimu, pareikalavo taip, kad jisai po to nebegali jau trauktis, tiesiog norėdamas išsaugoti savo kaip vyriausiojo ginkluotojų ne tik oro pajėgų vado įvaizdį ir titulą. Žvelgiant taip šiek tiek plačiau, apskritai ar normalu, kad štai įstatymus pažeidė asmenys, kitaip sakant, FTECas konstatuoja įstatymo pažeidimą, bet tie asmenys vis tiek dirba ministrais. Tai yra Aurelijus Veryga ir tas pats Jaroslavas Narkevičius, anksčiau esam turėję ir dar daugiau panašių ministrų. Ar normalu tokia praktika? Aš tik sakau, kad nereikėtų galbūt visko kišti po vienu kurpalium, reikėtų niuansuoti dalykus ir žiūrėti kiekvieną atvejį konkrečiai ir atskirai, nes vien įstatymo pažeidimas, čia ir yra galbūt vienas iš esminių ir šitos Narkevičiaus situacijos aspektų. Vien įstatymo pažeidimas, vien pats faktas, kad įstatymas buvo kažkaip pažeistas, aš nemanau, kad tai yra pakankamas, jau visiškai neatšaukiamas ir absoliučiai pakankamas pagrindas atstatydinti vieną ar kitą asmenį iš pareigų. Čia reikia žiūrėti į pažeidimo sunkumą, realų jo turinį, į reikšmingumą. Tai panašia kryptim galvoja, kiek suprantu, ir pats ministras Narkevičius, kuris tvirtina, kad šitas nustatytas pažeidimas, na, jis aišku žada ir kreiptis į teismą, kaip dažniausiai pastaraisiais metais, ne tik pastaraisiais metais, dešimtmečiais daro FTEC visi klientai. Tai pats ministras Narkevičius sako, kad šitas pažeidimas, apie kurį kalba FTEC, yra pernelyg mažareikšmis, pernelyg teorinis, pernelyg efemeriškas, kad būtų pakankamų pagrindų jo statydimo. Aš būčiau linkęs su juo sutikti. Dar toliau, ponia Malinaus.
klausimus, kaip FTECas sprendžia ir paties premjero vaidmenį keliuko asfaltavimo istorijoje. Šiuo klausimu sprendimas valdantiesiems yra svarbus, nes štai Ramūnas Karbauskis dar praeitą savaitę pareiškė, kad FTECo sprendimas dėl Narkevičiaus jam nesvarbus. Tikrai yra svarbus sprendimai. Vienintelis esminis momentas, su kuo aš sutinku. Aš tiesiog priminsiu dabartinio eurokomisaro buvusio ekonomikos ir inovacijų ministro istoriją, kai jisai buvo pripažintas taip pat pažeidęs įstatymą ir vat, jeigu taip vertintume, kad tai yra iš karto formali priežastis atleisti ministrą dėl to, kad nedeklaravo, kad yra ministras. Kai aš klausiu Virginijaus, kodėl, kas ten atsitiko, jisai sako, žinai, aš kaip pildžiau deklaraciją, yra dvi lentelės ir aš tiesiog užpildžiau, kad esu Seimo narys, net nepagalvojęs, kad reikia pildyti dar vieną formalų kažkokį dalyką. Tai šitoje vietoje galbūt yra problema įstatymo netobulumo ir mūsų vyriausia tarnybinės etikos komisija turėtų galėti spręsti pagal mažareikšmiškumą, jeigu patys jie mato ten būdami profesionalai, kad tai yra iš tikrųjų labai nereikšminga, galbūt tai tam tikrais atvejais jie galėtų nepriimti sprendimų, kurie vėliau lieka biografijoje kaip kažkokia lygiai taip pat pažeidęs atrodo ir tas žmogus, kuris piknaudžiavo, galbūt ten naudojosi asmeninę naudą kažkokius gaut pinigus ir kas padarė visiškai formalų dalyką. O dėl prie keliuko asfaltavimo istorijos. Tai yra yra labai gerai, kad FTEC pateiks irgi savo išvadas, jos bus tikrai svarbios ir jos bus labai rimtai atsižvelgta ir į visas tiek išvadas yra atsižvelgiama rimtai, man galbūt šiek tiek keistai atrodo politikai, kurie a priori sako, kad mums nesvarbu, kokia bus išvada, jie rimtai bus nežiūrima. Tai nėra teisinės valstybės požymis ir taip elgtis nereikėtų. Gal jau svarstoma, kaip elgsis premjeras, jeigu išvada dėl kelio asfaltavimo jam bus nepalanki? Tai jeigu būtų išvada nepalanki ir jeigu būtų argumentai kažkokie rimti, be jokios abejonės, tai klausimas ir premjerui, ir prezidentui, tik tai vienintelis dalykas, kad nu, iš tikrųjų palaukim tos išvados, nes mano atveju, mano galva yra ir kitas scenarius, jeigu iš tikrųjų FTECas aiškiai įvardintų, kad interesų konfliktų nebuvo ir įstatymai pažeisti nebuvo, klausimas, ką darys kita pusė. Ar iš tikrųjų čia būtų kažkoks satisfakcija premjerui sakant, kad galbūt iš tikrųjų spekuliacijos buvo nepagrįstos ar ne? Nuskambėjo gana garsiai premjero Sauliaus Skvernelio pareiškimas dėl galimos diskriminacijos tautiniu pagrindu, apie kalbant apie Jaroslavą Narkevičių ir ta diskriminacija, kaip suprantu, tautiniu pagrindu eina iš prezidentūros. Nemanot, kad pasikarščiavo premjeras darydamas tokį pareiškimą? Na, tai yra tipinė situacija, kai ministras pirmininkas aiškiai vardina, kad atsako į klausimą konkretų ir atsako, kad aš neturiu galvoje nei prezidentūros, nei prezidento komandos, tačiau kalbu apie bendrą informacinį foną. Na, bet akivaizdu, kad susikirtimas yra tarp premjero ir prezidento. Aš klausiau, nes tikrai man irgi buvo staigmena šita frazė, klausiau ministro pirmininko aiškiai, ką jis turėjo galvoje. Jis labai aiškiai pasakė, kad labiau įsikalba apie tas dažnai nepatvirtintas ir melagingas žinias, kurios tiesiog pasipylė ant ministro ir galbūt apie tai, kad iš tikrųjų ministram taikomi vis dėlto dvigubi standartai. Ponui Narkevičiui turbūt bus labai sudėtinga, sakykime, skirtingai negu galbūt Rokui Masiuliui dėl įvairių priežasčių kažkaip tą visuomenės pasitikėjimą susigražint. Bet tikrai tai nebuvo apeliuojama į prezidentą, pats ministras pirmininkas aiškiai pasakė, kad akivaizdu, jog ir prezidento komandoje dirbo Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos buvęs deleguotas ministras ir taip toliau. Tai šitoje vietoje turbūt skandalas yra šiek tiek tuščioje vietoje, sutinku, kad formuluotė yra prasta, bet kaip atsakė prezidentūra, manau, dar prasčiau. Dar vienas prezidento mestas kaltinimas, neva Jaroslavas Narkevičius yra įdarbinęs kelias dešimtis Lenkų rinkimų akcijai artimų asmenų susisiekimo ministerijoje ir jai pavaldžiose įstaigose. Ir ponia Bruveri, jūs matėte tą STT pažymą, kurioje kalbama apie neva įdarbintus savo žmonės. Koks jums įspūdis susidarė? Tai rimta pažyma, rimtas pagrindas kalbėti apie ministro atstatydinimą. O kas ten yra? Na tai tiesiog yra toks vaikiško stiliaus piešinys, kur yra nubražytos ratas žmonių, kurie dirba susisiekimo ministerijoje ir jai pavaldžiose įstaigose. Tame tarpe pats ministras ir keli jo politinio pasitikėjimo žmonės ir aplinkui juos supantis dar didesnis ratas žmonių, kurie yra Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškųjų šeimų sąjungos nariai, susiję, kaip nustatė STT, su tais dirbančiais žmonėmis įvairiais giminystės, tame tarpe ir labai tolimais ir netgi egzotiškais ryšiais. Tai toks dalykas, kuris na, absoliučiai iš esmės nieko ne... Prezidentas vėl šovė pro šalį. Tai aš manau, kad taip, tiek prezidentas, tiek specialiųjų tyrimų tarnyba, nors galbūt specialiųjų tyrimų tarnybos čia ir neverta pernelyg kaltinti žmonės, iš tiesų atliko, galima spėti, titanišką darbą, išsiaiškindami, surasdami tuos 12 nepolitinio pasitikėjimo žmonių, ten laiškininkų, paštininkų, oro uosto darbuotojų, kurie pradėjo dirbti sistemoje po Narkevičiaus darbo ministrų pradžios ir nustatydami
tų žmonių ryšius įvairius su partijos, Narkevičiaus partijos nariais. Na. Čia aš bandau įsivaizduoti, kokį titanišką darbą reikėjo atlikti, nors aišku, jisai buvo dirbamas pirmiausia kabinetuose ten. Prezidentūra sako, kad turi ir kitų šaltinių, ne tik šitą STT pažymą. Žinomi tie kiti aš šaltiniai? Aš manau, taip, prezidentūra, kai aš jos pats klausiau, matyt, jie turi šablonišką atsakymą visai žiniasklaidai į šį klausimą. Ta pati atsakė, kad prezidentas gauna ir Lietuvos piliečių laiškų ir pats kažkaip galima suprasti renka informaciją tiesiogiai, kaip koks STT agentas galbūt. Na, tai yra juokinga. A, B, jeigu vis dėlto yra tie kažkokie kiti šaltiniai, tai manau, kad prezidentūrai jau pats metas ir vakar ir užvakar tas pats metas šiaip jau atėjo vis dėlto ko detaliau šitą reikalą visą paaiškinti, nes kuo toliau to atrodo juokingiau ir nerimčiau, kai pats šalies vadovas, aukščiausias valstybės politinis pareigūnas, valstybės vadovas, jisai išeina, pradeda skelbti tokias ryškias žinias apie supras kažkokį korupcinių, fiktyvių, neteisėtų būdų, į protekcijos, nepotizmo būdų, į darbintus net 20 partijos narių, o po to paaiškėjo, kad konkretus dalykinis faktinis pagrindas tam yra kažkokie vaikiški piešiniai. Nors ir surinkti rimtos institucijos valstybės besinaudojantis jai prieinamomis įvairiomis informacinėmis bazėmis. Pone Malinauskai, kaip jūs įsivaizduojat tolesnį vyriausybės ir prezidentūros bendradarbiavimą? Štai penktadienį planuojamas premjero ir prezidento susitikimas. Kokioje atmosferoje jisai vyks? Pirmiausia, aš manau, kad iš tikrųjų retorika šiek tiek keisis. Abi pusės labai aiškiai supranta, kad sprendimai yra priimti. Politinis sprendimas pasilikti ministrą, politinis sprendimas išreikšti nepasitikėjimą ministrų iš prezidento pusės. Na ir matyt, arba judam toliau, arba užsidarom duris vieni kitų. Man buvo sunku suprasti, kai prezidentas pasakė, kad ministrų uždarytos prezidentūros duris. Aš suprantu, kad dabar, jeigu reikės spręsti rimtus klausimus susijusius ar su Klaipėdos jūrų uostu, ar su oro uostais, ar su keliais, ar su dar kažko, tai prezidentas matyt jau su ministru kalbėti net nebenorės. Bet aš manau, kad durų užsidarinėti nereikėtų. Ir dar vienas dalykas, labai trumpa pastaba. Kai mes kalbam apie retoriką, aš irgi čia pritarčiau, galima kalbėti apie tas schemas. Bet jeigu tu jau pasakai, išeini ir pasakai, meti kažkokį kaltinimą viešą arba net įžeidimą, na, iš tikrųjų, tu turi tada kažkokiu būdu tai pagrįsti. Jeigu mes dabar nukeliausim, o tas pavojus yra į visiškai tuščius žodžių mūšius, kurių iš tikrųjų netokių nebuvo, mes tikrai padarysim žalą valstybei, nes mes nei susitarsim, nei padarysim darbų, kurie buvo iš visų pusių įsipareigoti. Taip, ponia Bruveri, trumpai labai. Na taip, čia tas, jeigu paliekamas galutinai, paliekamas vis dėlto ministras paliekamas poste, tada be abejo visi laukia vyriausios tarnybinės etikos komisijos išvados dėl to keliuko ir premjero. Tada ta išvada priimama, žiūrime, kokia jinai yra ir jeigu jinai yra tokia pakankamai, tarkim, stipri, kad leidžia reikšti nepasitikėjimą prezidentų premjeru, tai klausimas, ar prezidentas tikrai ryštasi tą padaryti. Jeigu jisai vis dėlto ryštasi tą padaryti, aš prognozuoju, kad premjeras niekur nesitraukia ir tada viskas lieka tai kaip lieka su prezidentu šautų žvirbliu valstybės vadovo poste. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Studijoje viešėjo prezidento patarėjas Skirmantas Malinauskas ir Lietuvos ryto politikos apžvalgininkas Vytautas Bruveris. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Kita laida Lietuva tiesiogiai rytoj tuo pačiu metu. Iki.